Nu, rungtynės svarbios buvo abiem komandom. Aš manau, kad tos vadinamos 6 taškų rungtynės. Pradėjom gana sėkmingai, kaip nekeista. Ir įmuštas įvartis iš baudos, sakykime, padėjo kažkiek tai tą psichologinę naštą, kurią turėjome prieš rungtynės numušti. Žaidybiniu atveju pirmas kėlinys yra tikrai tenkino, turėjom keletą progų, kur turėjom, gal sakykime, savo palengvinti gyvenimą, bet jų neišnaudojom. Ir teko antrą kėlinį tikrai žaidybiniu atveju buvo mažai futbolo, grinai kova, grinai ta įtampa psichologinė, pasiekti tos 3 taškus. Iškovota pergalė labai svarbi. Sakau, truputį ir keliuose momentuose ir turėjome ir laimės, ir jeigu prisimenu Aurelijos tą Steponkos šansą, bet, sakau, patys galėjom savo palengvinti. 3 taškai labai svarbus ir laukia kitą savaitgalį Tauras, sakykime, irgi toks pats konkurentas. Ir situacija nesikeičia, reikia tos taškus, kur praradom namuose, su atletu reikia kažkur tai juos iškovoti ir sieksime pergalės ir su Tauru. Žinau, kad bus nelengva, nes vidury savaitės važiuojame į tolimą kelionę į Narvą, reikės truputį kažką koreguoti, nes kai kurie žaidėjai yra nepilnai atsistatę po traumų ir reikia, sakyti, prioritetas yra Lietuvos pirmenybės.